Septintoji dalis. Žvilgsnis širdies. Meilingas dėmesingumas. Dangaus karalystė panašiai du erelius gyvenusius draugės su vištomis. Viename jų nugalėjo ereliškasis instinktas, o kitame vištų. Maldos žmogus pradeda eiti žeme mažais žingsniais. Kartais kapstosi savo vargume, tačiau jei taip keliautume visą savo gyvenimą, nusiviltume. Tuo tarpu Dievas mus kviečia skristi į dvasios pasaulį, aukščiau nei ereliai. Dievas nusileidžia iki mūsų, kad su mumis draugautų. Su juo galime kalbėti mūsų kalba. Tačiau Dievas mus taip myli, kad nori mus pakelti lygi savęs. Todėl tampa Emanueliu, įkuria savo buveinę giliai mūsų būtyje, ten, kur nepasiekia žmogaus protas. Kalbant biblinę kalbą, tai reiškia širdį. Modernioje kalboje, tai reiškia sąmonę. Bendraudamas su Dievu žodžiais, įvaizdžiais ar mintimis, kad ir kokie nuostabūs jie būtų, esi toli nuo vienybės su dieviškąja tikrove, esi su proto sukurtais Dievo įvaizdžiais. Tačiau Dievo būtis yra žymiai nuostabesnė. Tai, kas iš tiesų perkeičia tavo gyvenimą, yra ryšys su Dievo būtimi. Kai buvau vaikas, kalbėjau kaip vaikas, mąsčiau kaip vaikas, protavau kaip vaikas. Tapęs vyru, mečiau tai, kas vaikiška. Tai būdinga kiekvienam augimo procesui. Augti reiškia palikti nuo šalyje buvusių prisirišimus. Visų žinomas mistikų posakis. Šiame gyvenime Dievą pažįstame nežinodami, bet išeidami iš proto ir žengdami į slėpinį, jį ragaujame kontemplatyvioje tyloje. Šventojo kryžiaus Jonas sako, visa tai, kas gali suvokti, protas, pajusti valia, sukurti vaizduotę, labai skiriasi nuo Dievo ir yra toli nuo jo. Kad pasiektume Dievą, visų pirma turime keliauti nuo nebandydami suprasti, bet nieko nesuvokdami, neatsimerkę, bet apakdami, įdant priartėtume prie dieviškojo spindulio. Todėl kontempliacija, per kurią protas gauna aukščiausią Dievo pažinimą, vadinama mistinė teologija, kuri reiškia slaptą Dievo išmintį, nes yra paslaptinga, net ją gaunančiam protui. Todėl jį dar vadinama tamsos spinduliu. Juo didesni ir aiškesni Dievo dalykai patys savaime, juo jie nežinomesni ir tamsesni mums. Jie nesuprantami mūsų protui, nes mums nepasiekiami. Juos aiškiai suvokia išgrynintos sielos, patyrusios Dievą. Teologas gali kalbėti valandų valandas ir pateikti daugybę įdomios informacijos apie Dievą. Tačiau tame nėra Dievo. Tik mistikas iš tiesų susijungia su Dievu per įlietąją kontempliaciją. Tai nuostabi Dievo dovana, vedanti į mistinę vienybę su juo. Niekas nėra jos vertas. Tačiau visi galime pasirinkti, kad Dievas mums ją padovanotų. Kaip? Jėzus mums duoda pavyzdį. Kai tu panorėsi melstis, eik į savo kambarėlį ir užsirakinęs, melskis savo tėvui esančiam slaptoje. Įeik į savo vidinę šventovę, užverk savo minčių ir vaizduotės duris. Įsisąmonink, kad Dievo karalystė yra tarp jūsų, tai yra tavyje. Čia tavęs laukia didžiausi netikėtumai. Kaip įeiti į šią intymę Dievo karalystę? Sėkmę lemia mūsų jautrumas ir gebėjimas nuolankiai leisti šventąją dvasiai mus mokyti. Dvasinis augimas yra dvasios darbas, pasižymintis paprastumu, švelnumu, artumu, netikėtumu ir darna. Mūsų santykiui su Dievu vadovauja dvasia, todėl mūsų maldos gyvenimas paprastėja ir tampa tarnesnis. Jei anksčiau žmogus daug mąstė, suprato, išgyveno stiprius jausmus ir padarė daugybę išvadų, tai dabar jis tik žvelgia į Dievą paprastu širdies žvilgsniu.
Jam labiau patinka ilsėtis Dievo akivaizdoje, ragaujant kažką nesuprantamo. Jis labai trošta atsiduoti kasdienybė, pripildyta dėkingumo ir troškimų vykdyti Dievo valią. Malda tampa paprastu širdies žvilgsniu, nuostabu susitelkimu, meilinga tyla. Žmogų gaubiančioje Dievo akivaizdoje, pasak kryžiaus Jono, meilingų dėmesingumų. Siela turi gyventi tik meilingai susitelkusi į Dievą, nieko ypatingo neveikdama. Kaip tas, kuris atveria akis meilės dėmesingumui. Savoningai suvokti Dievo buvimą, nemąstant ir nieko neveikiant. Šventoji Teresė sako, dabar neprašau, kad apie jį galvotume, kad jūsų protas labai išsamiai svarstytų. Prašau vien tik žvelgti į jį, kas jums trukdo sielos akimis sugrįžti prie viešpaties, bent vienai akimirkai, jei ilgiau nepajėgėte. Juk jis niekada nenuleidžia akių nuo jūsų. Jis nieko kito nelaukia, tik kad žvelgtumėte į jį. Paprastas meilės žvilgsnis gali būti iškalbingesnis nei žodžiai. Paprastai besiblaškančiam protui ši ramybė yra didesnio nerimo priežastis. Kaip galiu būti su Dievu, nieko neveikdamas, kuomet Dievo pasaulyje tiek daug darbo. Išmintingieji ir paprastieji išmoksta ilsėtis motiniškame Dievo žvilgsnyje, nieko nemastydami ir nekalbėdami, neveikdami, patenkinti meilingų dėmesingumu. Tam reikia gimti iš naujo ir būti vaiku. Kaip lengvai vaikas pradžiugina tėvą, motiną. Kaip būtų gera, jei būtume paprasti lyg vaikai. Šventoji Teresėlė iš tiesų paprasta ir išmintinga siela. Į save žvelgia kaip į paukštelį. O Jėzau, koks laimingas tas tavo mažas paukštelis, kad yra mažas ir silpnas. Kas atsitiktų, jeigu būtų didelis? Jis niekada neišdrįstų pasirodyti tavo akivaizdoje, snausti šalia tavęs. Taip, tai dar viena paukštelio silpnybė, kai jis nori žiūrėti į saulę, o debesis jam neleidžia išvysti nei vieno spindulio. Prieš jo valią akis pačias merkėsi, galvelis slepiasi po sparneliu. Ir varšelis užmiega, tikėdamasis, kad pamatys mylimą šviesulį. Pabudęs nenusimena. Jo širdelė tokia pat rami. Ir jis vėl eina savo meilės pareigas. Kad eidami gilyn į Dievo širdį, nebūtinos teologinės studijos, nei gilios mintis. Svarbu patirtimi pažinti motinišką Dievo širdį. Patenkinta savo vaikais, miegančiais ar nubudusiais. Mūsų protas svarbu pripažinti ir priimti savo kraštutinį varganumą, kad galėtume gyventi Dievo pasaulyje. Šventasis kryžiaus Jonas apgailestauja. Todėl skaudu matyti, jog daug yra tokių, kurių siela nori šios vidinės ramybės, poilsio, kurių pripildo Dievo ramybės ir atgaivos. Bet jie jai trukdo, grįždami prie pamaldžių apmąstymų ir taip toliau. Tokiems reikia liepti mokytis būti dėmesingiems bei pasilikti meilingame dėmesingume Dievui toje ramybėje. Kai išmokti būti su Dievu, nemastydamas ir nieko neveikdamas, meilingame dėmesingume esi atviresnis Dievo veikimui. Tai, kad Dievas nuveikia besimeldžiančiame žmoguje per trumpą susikaupimo akimirką, yra daug svarbiau už tai, ką žmogus galėtų nuveikti per visą savo gyvenimą. Meilingą dėmesingumą gali pasiekti kiekvienas besimeldžiantis. Paprastai, labiau nei miegas, tam trukdo karštligiška proto veikla, namų pakvaišėlė. Dangaus karalystė yra tarp jūsų, tai yra jumise. Giliai jūsų būtyje, giliau nei protas. Kai nutilęs
protą, žengi į savo vidų, atrandi begalinę vidinę erdvę, kurioje yra begalinė Dievo buveinė. Šioje erdvėje yra sukroti tikri Dievo turtai, begalinis gerumas ir grožis. Atėjus metui, šioje erdvėje šventoji dvasia moko bendrauti su Dievu, suprasti jo žodžius, kontempliuoti tyloje. Keista, bet žmonės tikrai bijo įžengti į šią vidinę erdvę. Mat pasišvietę savo protą žibintuvėliu, regi ją tamsi ir tuščia. Todėl ieško įvairiausių būdų prasiblaškyti. Daugelis pamaldžiųjų slepiasi religinių apeigų gausybėje. Tokiu būdu pamaldumas iš pradžių padėjęs artintis prie Dievo tampa kliūtimi susitikimu su juo. Tuo galime paaiškinti tokį stiprų dvasinį paralyžių liūdną, kad daugelis maldo žmonių su Dievu bendrauja tik tai žodžio ir minčių lygmenyje. Dėl šios priežasties daugelis Dievo draugų menkai save te vertina. Jie keliauja per gyvenimą, neždamiesi menka vertiškumo ir savęs kaltinimo kompleksus. Niekada nepasiekia savo vidinio aš, kurį sukūrė ir puoselėjo Dievas. Susitapatino su netikruoju aš, savo proto ir aplinkos kūriniu. Išmintingi ir drąsūs tylos mylėtojai tie, kurie įžengia į vidinę tuštumą, gauna didžiulį atlygį. Apie tai Kryžiaus Jonas gėda. Nurimusi naktis, artima aušrai, nebili muzika, skambi vienatvė, atkurinti ir pamilti, žadinanti vakarienė. Tuo tampa kontemplatyvioji tyla šioje begalinėje erdvėje. Jie atrodo tuščia, tačiau joje pilna visokiausių gėrybių. Dievas yra meilė. Meilė ne tai, kad mes pamilome Dievą, bet kad Jis mus pamilo. Dievas yra meilė. Jam būtina mylėti, atsiduoti. Jis ieško žmonių, kurie nuoširdžiai ir paprastai priimtų jo meilę. Ar bent jo meilės žvilgsnį. Suaugusių žmonių pasaulyje įprasta, jog norėdamas ką nors gauti, pirma turi duoti. Be abejo, jei nieko neveiki, esi nenaudingas. Tad daugelio žmonių nelengva prisiderinti prie Dievo pasaulio, dieviškojo malonės ir meilės pasaulio, kuriame nieko kito netroštama, vien tik dovanoti save. Mūsų kultūroje žmonės bendrauja proto lygmenyje. Pasitelkdami mintis ir gerai apibrėžtus žodžius, senovės žmonės bendravo intuicijos lygmenyje, pasitelkdami vaizdinius. Hebrajiškas žodis hanan, mylėti, primena žvelgiančią motiną, besigėrinčią, palinkusią, švelniai paklostyti savo kūdikį trokštančią, jį apsaugoti ir padėti savo mažajam. Biblijoje priimti šį žvilgsnį reiškia atrasti malonę. Angelas tarė Marijai, tu radai malonę pas Dievą. Tarsi sakytų, kaip meilingai į tave žvelgia Dievas, tave lepina. Dievas į Mariją žvelgia su begaline meile. Kaip žvelgia tave? Su ta pačia meile ir švelnumu. Tad kokia yra geriausia malda? Tikint priimti Dievo žvilgsnį ir atsakyti jam paprastu širdies žvilgsniu, kupinu pasitikėjimo ir teikingumo. Tiek besimelžiančiam, tiek kiekvienam žmogui nieko nėra naudingesnio ir labiau pašventinančiam. Koks geriausias užtarimas? Pavesti Dievui žmonės ir reikalus, kuriuos nešiojame savo širdyje, apsupti juos tikėjimu, dėkingumu ir besiliejančios Dievo meilės žvilgsniu, kaip dvasinės būtybės, padedami dvasios, įženkime į šią sakralę erdvę, kur mūsų laukia Dievas. Šioje skambančioje vienumoje, kur klausomasi tylos muzikos, skambėsa ir mėgaujamasi, atkuriančia ir pamilti žadinančią vakarienę.